emocijos tikrai geros, kai padarai kažką gerą vaikam ir matai, kaip jie šypsosi ir jauti, kad kažkiek prisidėjai prie jų džiaugsmo. Man jau yra tekę ne vieną kartą dalyvauti tokiose akcijose. Savo laiku, kai žaidžiau Škotijoje, mes irgi aplankydavome vaikus, irgi teikdavome jiems dovanėlės, taip sakant, pakelti jiems nuotaikai, parodyti tą dėmesį, kad jie nėra čia vieni. Norim jiems, kad palinkėti irgi stiprybės, tos vilties, tikėjimo, kad viskas bus gerai ir pasidarinta meilė, šiluma irgi su jais. Reikėtų žmonėms ne tik savo kažkokias ten pusės žiūrėti, bet pagalvoti ir apie kitus, kuriems galbūt šiai dienai yra šiek tiek sunkiau. Neužmiršti jų, ateiti palaikyti juos ir palinkėti jiems sveikatos, vilties, tėvams stiprybės ir tikėjimo. Pamatai vaikai, su kokiom problemom susiduria, tu supranti, kad jis yra daug svarbesnis gyvenime. Tai priverčia tave susimastyti ir pagalvoti, kad tu turi būti laimingas. O vaikam tai paprasčiausiai stengiamės suteikti džiaugsmo, kad jie šypsotųsi, kad jie būtų laimingi. Rimanto Gaukėno fondą matom labai labai aktyvų. Tikrai esate matomi ir turite daug galimybių, o mes norime prie jų prisidėti, pagelbėti, suteikti gerų emocijų ir tiesiog jūsų fondas buvo tas, su kuriuo norėjome bendradarbiauti. Kiekvienose rungtynėse futbolo žaidėjus į aikštę išveda vaikučiai ir taip nusprendėm, kad ką dar galėtume padovanoti be dėmesio ir vizito vaikučiams, tai būtų tą jausmą, kaip tu išeini į aikštę, sugėdi himną, aplink tave kameras, daug žmonių, stadione, pilnas stadionas, tai su Ukraina rungtynėse turėsime 11 vaikučių, kurie išves futbolininkus. Nors amžius vaikų nedidelis, bet vis tik tai noriu palinkėti sveikatos ir aišku, norisi kitą kartą susitikti kitoje aplinkoje, galbūt stadione, galbūt dar kažkur tai.